pradedant taip gal nuo didžiausių pasiekimų, tos dvi Eurolygos ir Eurocupas, aišku, irgi prieš kelis metus prieš Eurolygos, yra ir LKL titulų pas tave lentynai. Kurie titulai tau pačiam labiau įsimena? Ar tie, kur daugiau pats prisidedi ir ten ryški rolė būna, ar sakykime, tas, kur yra aukščiausio lygio pasiekimas, bet galbūt mažiau tenka prisidėti tiesiogiai prie to? Na, pas mane tų titulų, jo, įvairių yra, kaip ir sakėjai, kad kai kuriuos žaidžiau mažiau, kai kuriuos žaidžiau daugiau, kai kuriuos žaidžiau labai daug, kaip dabar atsimenu, 20 metų LKL finalus, kur buvo serija iki 4 pergalių žaidėm 7 rungtynės ir kaip dabar atsimenu, kad 2 žaidžiau iš jų visas 40 minučių, ko realiai dabar dažnai nepamatysi, tai aišku, įsimena ir tokios, ir įsimena tos Eurolygos, taip, tuo metu finalo ketvirtį nedalyvau, nežaidžiau, buvau tik su komanda, bet padėjau komandai ten patekti, buvau jaunas ir dabar sakyt, kad kažko tai, taip net galvot, kad nelaimėjau Eurolygos ar dar kažką būtų kvaila, aš taip negalvoju, tie titulai liks visam, tai bet ar tų titulų aš labai neskirstu, jie visi yra brangus, yra visi įsimintini ir iš kiekvieno yra skirtingų istorijų, skirtingų komandos draugai, skirtingos šalis galų galia, taip kad kartais kaip pagalvoji, yra prisiminimų įvairiausių iš visų skirtingų laimėjimų. Yra karjeros pradžioje kažkoks žaidėjas, su kuriuo buvai komandos draugų, kuris labiausiai kažko padėjo išmokti ar žengti profesionalo keliu, ar apskritai jau grinai žiūrint žaidimo prasme? Sunku pasakyti, bet kai man buvo 16, aš atėjau į Vilniaus Aklus, kurie tai tuo metu žaidė LKL ir buvo realiai top 4 komanda, man tai buvo didelis pasiekimas, apskritai, kad mane pasikvietė. Ir toj komandai buvo žaidėjai kaip Skaisgirys, Matulis, Kučiauskas, Redeckas. Turbūt dauguma jaunų žaidėjų, dabar tokių žaidėjų nelabai atsimina, nelabai yra matę, kaip žaidė, bet man tuo metu buvo labai didelės pamokos ir tikrai stengiausi išmokti ką įmanoma. Per porą metų, kuriuos praleidau su jais, tikrai darė labai daug. O paskui, kai jau sakykime, rytą, tai turbūt daugiausiai išmokau to, tiek gal ne tiek krepšinio, bet krepšinio ir su gyvenimu, tai iš Andriaus Šležo turbūt mes buvom kambariokai nuo pat pradžių, tai tikrai buvo, galima sakyti, mano mentorius, tikrai prisidėjo ir aišku, buvo ir kitų žaidėjų, čia kaip 19 metų žaisiu, tai tų komandos draugų buvo daug kurie prisidėjo prie tobulėjimo, prie mano karjeros ir panašiai, taip kad, bet išskirčiau turbūt tuos. Olimpiakose teko žaisti su Spanuliu, kuris yra legendinis Europos krepšininkas ir šiaip daug kas apie jį atsiliepia, kad gan keisto gal charakterio uždaras berods. Kaip tau su jo sekėsi sutart, koks tai žmogus? Man asmeniškai su graikais, aš praleidau 3 metus graikijoje, 2 metus olimpiakos, vienus aris, tai man su graikais niekada tų problemų nebuvo, jie kažkaip man apskritai daug problemų nėra buvo gyvenime su karjerui su kažko nesutart ar su kažko tai turėti problemų. Tokiu atveju buvo tikrai mažai. Su graikais aš sutariau puikiai, sakykime, mūsų ten tas mentalitetas ar draugystės tikrai buvo geros. Ir tas pats Panulis įsiminė vieną man istoriją, kur atvažiavo Olimpiakos, aš buvau jaunas, man buvo pirmi metai užsienį. Ta prasme, jis jau buvo Panulis, kuris jau dominavo Eurolygoje tais laikais, tai įsiminė vieną situaciją, kai 13 metų buvo toks mini kivirčas, ko būna dažnai, tai aišku, aš buvau jaunas, jis kažkiek tenai pasinaudojo savo autoritetu ir panašiai, bet apsižodžiavom kažkiek ir toksai, kai būna, kai esi jaunas, toksai priėmi tuos asmeniškai ir nuvažiau namo ir toksai jaučiausi nesavas, toks piktas, liūdnas, nežinau kaip čia įvardinti, bet tą vakarą sulaukiu jo skambučio ir kas buvo labai keista ir jis tiesiog manęs atsiprašė, pasakė, kad viskas ok, kad buvo jo klaida ir nieko šitokio neįvyko, tai tuo metu mane tikrai nustebino ir parodė, koks yra žmogus, komandos draugas ir lyderis. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuką. Su dabartiniu treneriu Donaldu Kairiu teko dirbti 2010 metais rinktiniai Kęstučio Kemzūros. Kuo per visą tą laiką pasikeitė treneris? Kiek, galbūt, aišku, tada nebuvo toks artimas kontaktas, nes vis tiek tai buvo asistentas, bet ką prisimeni iš tų laikų? Sunku pasakyti, prie 12 metų, tada Kairys buvo apskritai skautas, net nebuvo, sakykim, buvo du skautai, buvo Šernius ir jisai, tai tas toks kontaktas buvo minimalus, kas liečia žaidybinės situacijas, vis tiek, dar darydavo skautingo, dabar ir praėjo 12 metų ir realiai per tą laiką mes nelabai buvom susidūrę, per kad žaidžiau prieš rytą, kai jisai treniravo, o dabar jis yra vyriausias treneris, tai yra visai kiti dalykai, visai kita filosofija ir daug kas pasikeitė, galų gale pats krepšinis per 12 metų stipriai pasikeitė ir matosi, kad
kad žino, ko nori, žino kaip reikalauti, reikalauja ir kol kas, kaip čia praėjo mėnesis, tai tikrai palieka neblogą įspūdį. Utenoje žaidėjau kelintus metus, trečius turbūt iš eilės. Koks tau yra asmeniškai galbūt geriausias dalykas žaidžiant Utenoje, kažkas, ko neįvertintų galbūt kiti, kas nu, nežaidžia Utenoje? Ypatingas kažkas. Nežinau, man asmeniškai Utenoje yra tikrai patogi ir lokacijos prasme. Ir, sakykime, ir karjeros, tai jie taikosi visą laiką bando būti ketvirtį LKL su, sakykime, tam tikru biudžetu ar tam tikrai žaidėjais, turėdami tam tikrus išteklius, tai man tai įdomus projektas, man tai yra arti namų ir aš tikrai esu, jaučiuosi gerai Utenoje, neturiu jokių problemų, taip kad man tikrai yra patogiai, o kiekvienas žaidėjas žiūri iš savo pusės, ko jam reikia. Man šiuo karjeros etapu Utena tikrai yra patogu, tikrai gerai ir turi visas sąlygas, ko man reikia. Per karjerą teko žaisti ir Ispanijai, Turkijai, Graikijai, kur tikrai visos šalis išsiskiria savo kultūrą. Kur tau pačiam labiausiai asmeniškai patiko iš tų šalių? Man labiausiai patiko Graikijai ir Ispanijai. Graikijai, kaip ir minėjau, sakom, Graikijai man labai... Skatai, Graikai, visų pirma pradėkime nuo to, kad geras oras, man labai žiemos metas Lietuvoje tikrai yra pakankamai sudėtingas, ta prasme, kad 6 mėnesius nebūna saulės ar laikrodžio sukimas ir panašiai, kaip dabar atsimenu, kad Graikijoje sausio ten 10-15 tu eini su tik tai su mėgstuku, be jokių striukių, be jokių nieko, saulė šviečia, gali gert kavą ar pietaut lauke ir tas tikrai prideda psichologiškai labai daug ir tu tikrai esi visai kitokios būsenos negu, sakykim, per žiemas Lietuvoje, tai man tas labai patiko ir buvo tikrai patogu. Tas pats plius minus buvo ir Ispanijoje, kai aš žaidžiau Saragosoje, būdavo labai gerai, nes būdavo sekmadienį rungtynės vidurį dienos, sakykime, jeigu pirmadienis laisvas, tai realiai po rungtynių galėdavai sėsti traukinį, valandą 20 iki Barcelonos arba valandą 20 iki Madrido, kas irgi duoda pliusų, kad tau nereikia visą laiką, sakykime, būnant užsienį, sėdėti namie vienoje vietoje, tu gali ir pakeliat, gali atsipalaiduot, gali pravalyti galvą, taip kad man asmeniškai buvo geriausiai Graikijoje ir Ispanijoje. Gal pačiam kažkiek įsivaizduoju, turėtų būti keista, kad dabar jau esi vienas vyresnių LKL žaidėjų ir vienas tų, kurie žaidė dar toj nu, senesnės eros lygoj. Prisimeni kažką iš savo debiuto, iš debiutinio sezono, kaip tai viskas atrodė? Prisimenu kažkiek, aišku, migluotai prie 19 metų, tai iš 19 mano sezonas, tai prisimenu gal labiau treniruotis, nes tais metais dar aš ten labai daug nežaidžiau, kitais metais pradėjau daugiau žaist, bet ta lyga buvo visai kitokia, buvo taisyklės kitokios, atakai buvo 30 sekundžių, buvo po polimet, ko tu kamulio, tu lieki, vėl tau duoda 30 sekundžių naujų, kelni net nebūdavo, kaip dabar žaidžiam 4-10, aš net tų taisyklių daug pasikyti, 3 taškis buvo arčiau, tais laikais net, sakykim, 4-as numeris, kuris mesdavo 3 taškį, būdavo auksas, o dabar realiai 5 visi meta 3 taškus, tai tikrai krepšinis per tuos metus tikrai stipriai pasikeitė, nieks neįsivizduodavo tikrai prieš 19 metų, kad žaisi pick and roll ir su 5 keisėsi visi gynybų ir panašiai, taip kad tas krepšinis tikrai stipriai pasikeitė ir adaptuotis irgi nėra lengva ir vis dar jis keičiasi ir vis dar tobulėja ir viskas vyksta tikrai žiauri greitai. Nepamiršk prenumeruoti BetSafe LKL TV YouTube kanalo.